путешествий за мечтою, приглашаю, друзья, нас с тобой. Чинники, чинники, смешные чинники, приглашают чинники в свою страну тебя. Чинники, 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 озорные чинники зовут тебя в друзья. Чинники, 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 чинники зовут тебя в друзья. Джинглей. Пасютя з дулькою сюрбліз. Котя. Кетліна, ти де рік? Котя. Кетліна, жена у котуча. Нічого, я не там. Моя ще не ра. Я не ти до розору, ти мене зніра. Ви куди ржались? Кетліна, то конор збієй? Ой-ой-ой! Ой! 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 Котя? Кетліна? Ну, так я... Дай бірманяв! Не-не, Кетліна, відвертітись! Кетліна, обед! Юкже дей! Оче він дульки сир пурвас! Тайб гальма зусиркт! Кас ну тіко! Юк бувай тверкінга! А тут оно, как ти... Тисьок тайп іщею! Висай не турів лайку, о, дабар не бежіно, ну ко прадеті! Клаусік, сусетарьким! Коль чем бус не тверка, то манес і свечус не квеск! Бет, атею лайка сімтис грешту приемоню! Уборочку затеяла. Рота, створкайсь. Кашка спонашался. Да тут тоже... Чем-то с джинглу, то не подари, то нет перметоз. Придумал. Сугалвоял. Дал тури торту, арба салдейню. У кам. Хорошо. Герай, тесёк сакик. Теги воя мила, сгрыжу с протинга страблас. Хорошо, что у нас... Вум спасися, как адитори. Да что ты там... Катчу сугалвай. Сакик. Теги воя мила, сгрыжу с... Памершил. Ладно. Герай, сивы издосим, кат пасакей виска. Бегом! Да что у тебя? Катан мотай! Пожвел пати! Бату близгини море жима с юнгтас. Близгини море жима с байтас. Макави море жима с юнгтас. Суперкупаковка завершена. Макави море жима с байтас. Вали море жима с юнгтас. Тейп! Сенсация! Нет. Не. Никой, не кутели, мельджу! Не. Супраст, шис роботус ман лобери калингас. Аж виса дена лэкстоу по места, рашу страйпснюс, не турю лэйку тваркитис. Статью напишу. Парашису страйпсни рапи тебе, таву нотрука бус пирмам пуслапи, пуйку. Жвелк сусимастес, наги, герей. Įsivaizduok antrašę. Pažvelkit pažangai į akis. Šaunu ar ne? Ne, tai yra labai šaunu. Bet roboto negausi, neprašyk. Jis protingas. Jei įjungsi mąstymo režimą, pasiekmės bus nenuspėjamos. Nikai, ko nori trablai? Tik paklausykit, ko nori trablai. Marianos viryklė sugedo, tu sėdi ranką sudėjęs. O ne, išeinu. До свидания. Сработало. Судья. Сувейки, мяс тык валандой. И посисколинтим. Коллега, позаимствуем. Не думала. Не меня укатвокт роботу стоит в сумку. Такая тяжелая. Кашкас, не вартоя витамину. Галетом падет. А ще ты то падеду. Че виска стой близгес. Суперуборка. Варкемо режима сиунтас. Atsargiau.
Jis greitas. Neįtikėtina, man trūksta žodžių. Ką be manęs darytum? Ką tu? Patylėk. Keitlina, buvau neteisi. Draugai nedėsto sąlygų. Jie vieni kitiems padeda. Finas tu ateis, o Niko neradom. Gal užėkit vėliau? Kaip tai? Po pusvalandžio arba rytoj. Nesigėdink, mes tau padėsim. Tvarkytis. Kaip tą padarėjai? Mariana, čia ta siaubinga netvarka, dėl kurios reikia pagalbos? Nieko nesuprantu. Tvarkymo režimas baigtas. Pala, kas čia? Nieko. Aš kai ką girdėjau. Čia aš, čia mano, nespėjau papusryčiauti, gurgė pilvas. Mariana, palauk. Čia tai bent. Ne. Tai Nikui pavyko. Stulbinama. Iš kur jį gavai? Tai aš. Na, matot, aš tai... Jis ir valgį ruošt moka. Jis moka viską. Įjungtas sodininkystės režimas. Ei. Nikas genijus. Šis robotas stebuklas. Gaila, kad negaliu paimti interviu. Paimk iš manęs. Labai prašau. Sodininkystės režimas baigtas. Ką dar galim jam liepti? Trablai, netrukdyk. Man nerūpi tas metalo gabalas. Mariana, ar galiu suvalgyti visą uogienę? Taip, į sveikatą. Žiūrėkit, čia turbūt virtuvės režimas. Pančiai, pažaisiu su tavo teleskopu. Žinoma, eik. Kam šitas mygtukas? Čia jos superprotas. Nikas liepi jo neliest. Kodėl? Tikrai kodėl? Nuspauskim. Ne! Superprotas įjungtas. Pagaliau, nuo šiol įsakinėsiu pats savo. Man kažkodėl nelabai patinka. Vogį įskalbsiu. Bėkit! Paleski! Šalinam kliūtį. Skalbimas baigtas. Pradedu džiovinimą. Pančiai, tu protingiausias, ką darom? Bėgam! Palaukit, dar nematėt, kaip viską griaunu. Ruošiu pietus. Pradedu. Lupu. Plaunu. Šildau. Pietus paruošti. Laikas valgyti. Skanaus. Jauros. Nevalgysiu. Keitina, kaip išjungti? Juk protingiausias tu? Jie sakė, kad padėsim Keitlinai, bet kažkur dingo. Mėlynasis, ką čia veiki? Ilsiuosi. Tai netrukdysiu. Nukelk mane. Šaipais, juk sakėjai, kad ilsiesi. O jei būčiau sakęs, kad mieste pamišęs robotas, ar patikėtum? Čia greisi. Pamiršai mane. Finai, padėk mums. Atinu, greisia. Lovimo režimas. Nebereikia, antro karto neištversiu. Siurbli, patrauk rankas nuo mano draugų. Šia tau. Šipsokis, štai. Laisvės spaudai. Štai taip. Pamaitinsiu. Kas čia dedasi?
Juk sakiau, kad čia tik prototipas. Kas galėjo pamanyti, kad galvoj turėjai pamišusį robotą, kuris sugriaus miestą? Nu, va, pirma. Niekas neprašė jūsų pavogti tą pamišusį robotą. Pala, minutėlę. Ar jaučia skirtumą tarp vagystės ir pasiskolinimo? Kas dar? Dirbkit pasiskolintojai, saulė dar aukštai. Viską galėtų sutvarkyti robotas. Verčiau mes patys. Super robotas įjungtas. Bėgam. Džinglai. Pagonė. Sensacijos besivaikant. Pardon? Atsiprašau. Pagaliau pabaiga. Senokai nebuvo taip nuobodu. Tikrai nuobodu. Dievinu spragėsios. Man visai nepatinka. Visai nebaisu. Labai labai baisu. Pravdavoj. Ar ne, Nikai? Liurbito. Ne, visai nebaisu. Matot, Helovinas jau poryt. Einam, Trablai. Man norėjusi daugiau įtampos. Taip, čia ne Hičkoko filmas. Viską sukraunam ir važiuojam. Ačiū už pagalbą, Trablai. Ar matėjams jiems buvo neįdomu? Jie nesupranta kino. Drugelis. Nesupranta siaubo. Katlina! Tai buvo siaubinga. Bėdaku. Trablai. Privedėmė, nes... Vaiduoklių nėra. Nesušistavo. Tai niekuomet nebuvo įrodyta, bet ir neįrodyta, kad jie yra. Pročiau, ir sušistavanie tože nedokazane. Tai jų nėra? 50% tikimybė, kad jie tikri. Labanakt. Vaiduoklių nėra ir taškas. Kas čia? Kas nutiko? Greisė, nurimt, viskas baigta. Greisė, pasakok, įrašinėjom. Ką čia pasakot? Pažvelkit. Aš labai stengiaus pasiruošt šventėms. Turėjau dar daug darbo. Kaip gražu. Пасидуасю! Дай посмотреть! Бродик! Грейся, не уйдек, палаук! Лабы герей! Четный бен сенсация! Сенсация! Ночь темна! Тактикой лабы тансу! Картой сдарусь и байсу!
Кастен Бенджес и Дурис. Не обияй, а ты дарик. Забился в угол ты, что ты весь дрожишь. Закрывай скорей замки, прячься, берегись. Кто-то в дверь к тебе стучит. Вот какое дело. Хохот в голове. Стало все страшнее. Ночью громче стук дверей. Ночью все темнее. Да не может. Не галибут. Я не верю. Не тикю. Siūlau išgerti karšto šokolado ir nurimti. Ne, noriu užmigti. Lauksiu, kol jis pasirodys. Jis tikriausiai nepasirodys. Jis buvo pas visus. Manai, kad neteis čia? Nieko tokio, aš būsiu tam pasirengęs. Įdomu, koks tas vaiduoklis. Vaiduoklis pavargo ir nori saldainių. Tiesiog neįtikėtina, stulbinama. Ilsėkis mano gerasis vaiduoklį, gerutis. Medžiagos turim daug, visas miestas išsigandęs. Prieš Heloviną to ir reikėjo. Saldainių. Kūšai, kūšai, mūsų bėda. Valgyk troblai. Gal iš kartos ir užnyka? Ko tik paprašysi, bet nieko negazdinsim. Tai nebūtina. Rytoj bus paskutinis mūsų pasirodymas. Tu pasirodysi siaubo šventei ir stauksi. Tuomet pasakysi visą tiesą apie vaiduoklį. Bus šaunu. Gerai, gerai. Jau einu. Prastai jaučiuosi. Persidirbau. Šį vakar vaiduoklis nepasirodys. Kaip tai nepasirodys? Jau 10 valanda. Paprastai jis pasirodo nuo 8 iki 9 valandos. Eik miegoti. Neįsiu, tikrai ne. Tai mes ruošiamės veltui. Aš kovojau su savo baime, įveikiau ją ir pasiruošiau mūšiui. Ruoškis. Kur? Kodėl? Nebegaliu laukti ir kankintis. Rasim jį patys. Aš niekur neįsiu. Man baisu. Nenoriu laukti. Užbaigsim šį reikalą visiems laikams. Įjungtas psichologinės pagalbos režimas. Tu prašaisi, kad išjungčiau tavo mąstymo režimą. Mąstymo režimas išjungtas. Jau geriau, tapai per daug protingas. Tikslas džinglų miestas. Įjungti judesių jutiklį. Paieškos spindulys 1 kilometras. Kas man darosi? Kaip šalta. Prastai jaučiuosi. Prisėsiu pailsėti. Kas čia? Nikas? Nikai? Nikai? Padėk man! Užfiksuoti judesiai. Objektas per 700 metrų. Dar ne vėlų sugrįžti. Sugrįžti. Reikia sugrįžti. Grįžti ar negrįžti? Grįžti. Ei, tai kuda? Kur eini? Juk liepiau apsisukti geležies gabalę. Nikai. Nikai. Žiliesnėje tupinė. Tu visai kvailas kibiras. Ne. Negaliu to daryti. Ne. Man vaidenasi, vaidenasi. Ne. Ne.
Мельдю, не! Мантиквейданаси! Никай, Мельдю! Ваня! Никай! Мельдю! Ну все! Гана! А что? То есть тебе помог и все! Котельник на ножках! Дусту! Очки суковал! Ваня? Никай, ар gerai jautiesi? Taip. Rodos sugavau vaiduoklį. Arba trablą. Aš sutrikęs. Sugavai ir vaiduoklį, ir trablą? Jis, čia jis. Patraukit jį nuo manęs. Tai ten buvo tik trablas? Jokio vaiduoklio nėra? Panašu, kad taip. O kodėl jis gelsvas? Persivalgė saldainių, pageltų. Bičiuliai, kasgi nutiko? Viskas per mane. Man trūko medžiagos straipsniai. Filmas jums nepatiko, buvau priversta tą padaryti dėl redakcijos. Ketinau jums pasakyti. Kada? Kada? Šiandien. Po vaiduoklio pasirodymo. Pirmiausia, turiu juos išgazdinti. O tuomet pasakysim tiesą. Kaip su manu? Suprantu, kad pasielgiau negražiai. Atleiskit, daugiau taip nesielgsiu. Gerai? Ne. Čia mano pirmoji transliacija. Aš siaubo šventėj. Per ją vos neišprotėjau iš baimės, o trablas vos nevirto bananu. Nusprendėm atleisti, Keitlinai. Juk kas nors turi organizuoti linksmybės. Juokauju. Svarbiausia, kad kai ką supratau. Nereikia bijoti. Vaiduokliai gyvuoja tik mūsų vaizduotėj. Aš savo baimę įveikiau. Ar įveiksit ir jūs? Вот и штай, швентинис филмас. Išversta ir įgarsinta SDI.